prastai pačias rungtynės, nes pralaimėjom. Tai pirmiausia, manau, kad mano žaidėjai nebuvo nusipelnę pralaimėjimo šito. Ir prisėmo visiškai atsakomybę savo, nes parengiau blogą planą rungtynių pradžiai. Mums jo nesisekė išpildyti. Aišku, sustabdėm tritaškius, kiek norėjom, bet tada atsivėrė kitos spragos, kurių neplanavau, kad jos gali atsiverti, bet jos atsivėrė. Ir tai, manyčiau, ir kainavo mūsų rungtynės, kad mes paleidom pirmoji pusė, antra pusė jau grįžom prie kitų dalykų, kaip ir susitvarkėm, bet tada jau kažkiek pritrūko ir sėkmės, kažkiek pritrūko ir energijos, bet vyrai parodė tikrai, kad jie gali gerai žaisti ir, sakau, atsakomybę prisėmų savo šitas rungtynės. Ir varžovai per anksti patikėjo pergalę ir plus 26 turėjo dar antrajame kelnyje. Turėjo, gal ir patikėjo, nežinau, aš negaliu įlysti jų galvas, bet aš džiaugiuosi dėl savo komandos, kuri šį kartą jau nepasidavė, kuri kovojo iki galo. Kai mes turėjom prieš tai 4 rungtynės, kurias pralaiminėdavom 30-40 taškų ir mes visiškai nuleisdavom prie minus 15, dabar mes sugebėjom grįžti iš minus 26, padaryti 15-0 atkarpą, tai prieš Neptūną žaidžiant, kuris tikrai turi labai gerus žaidėjus, labai patyrusius žaidėjus, tai manau yra labai neblogas rezultatas ir komanda dar kartą rodo, kokį turi potencialą, tik sakau, kad esu kaltas dėl šitų rungtynių ir labai man apmaudu dėl to. Šiandien pirmą kartą Nikas Vardas kažkiek buvo pristabdytas, 16 taškų surinko. Nu, be abejo, tai komandos ruošiasi, komandos skautina, jie nori jį sustabdyti ir tai yra natūralu, kad tai bus. Vienai bandys, kiti kitai bandys, bet tuo atveju, kai kažkokia koncentracija vyksta ant jo, mes atsivyrė keliai kitose vietose ir kai mes pradėjom tai išnaudoti, pradėjo viskas dar geriau veikti polime. Tai manau, kad nėra vieno žaidėjo komanda, mes esame 12 žaidėjų ir jie visi yra svarbus ir jeigu vieną uždarys, kitas darys. Jaylen Scott'o įspūdingas polimo rinktynės, bet gynybai galima ir geriau. Prieš akis laukia svarbios rungtynės BCF LKL prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Embala galbūt jau bus sugrįžęs? Negaliu atsakyti, ar jis jau bus sugrįžęs, mes jį ruošėm, jis sportuoja, bet noriu pataisyti, kad mums visos rungtynės yra labai svarbios, ne tik prieš Pasvalį. Kiekvienas rungtynės mums yra labai svarbios ir mes į kiekvienas rungtynės einam kaip į savo finalą. Na, jeigu nežiūrėti visą bendrą, ne LKL ir KMT, tai jo 3-0 yra to žodžia fantastika, ne? Bet šiaip tai, nu, banguojam, laimim, pralaimim, toks atrodo, turi laimėti rungtynės, pralaimė šiandien irgi atrodo, užtikrintai pradėjom, su tikrai gerom idėjom konkrečiom ir lyg ir atrodo viskas teisinosi. Aišku, reikia pripažinti antroje pusėje, varžovas prisitaikė ir galbūt rizika, kurią priėmėm, nu, irgi ne viskas pasiteisino, žaidėjai gal, kurie nelabai gali gerai metą, pataikė metimus. Tai tas ir privedė prie to, kad komanda grįžo į žaidimą, turime niegar garždus ir gavosi sunkios rungtynės. Smagu, kad tik tai galėjo parodėm charakterį ir laimėjom. Matėsi, kad buvo nemažai akcentų ant Niko Vardo pastovėtas toks dvigubinimas prieš jį. Kaip ir pristabdėt? Pristabdėm, taip. Nu, turbūt, sakau, čia atvažiuoja naujas žaidėjas, visi galvoja vienaip, bet po to žiūri, kas prieš jį dengiasi, žiūri, kad nieks negali sustabdyti, nu, turi kažką kurti. Tai sakau, pirmoji pusė tikrai, aš manau, kad tas planas teisinosi, o antroji pusė, nu, reikia pripažinti, kad varžovai irgi nėra durni ir gudraujant mato, kažką keičia, prisitaikė. Tai kažkiek tais, nu, mūsų truputėlį ir baudė tas visas dalykas, bet, nu, bet šiaip iš manau, vis tiek kažkokį darbą prieš Vardą padarėm, tikrai su kiti skaičiai negu buvo anksčiau. Janavičius parodė visišką lyderystę, 22 taškai iš žaidimo vos 1-3 prametė. Tai smagu dėl žygio. Žygis, tai sakau, tai veteranas tikrai yra svarbus žaidėjas, duoda savo energiją, duoda savo patirtį, tai va, aišku, Vaitkus jau į eilę rungtynių neblogai įeina į rungtynės, tai labai aišku pasijūta vienas dalykas, kad nu, žaidžiant su vienos dienos pertrauka, tai ypač prie vyresnių žaidėjų, tai kažkiek tai gal net ir nuovargis yra. Tai toks dalykas, čia sakau, tas, čia tai ne tik aš pasakysiu, čia visos komandos tą patį pasakys, bet tas KMT formatas kaip ir viskas tvarkoja, kad lyga nori tų rungtynių daugiau padaryti. Bet kai tau sukiša 3 rungtynės į vieną savaitę, nu, tai neturėtų tai būti, nes tai priveda prie traumų ir taip toliau. Ir dabar tos komandėlės, čia, kurio žaista KMT, tai
turi ir turės, manau, nemažai problemų po to, kai pasibaigs šitas formatas. Tai kažkaip, nežinau, lyga vis dėl to turėtų kažkaip tai sudėlioti viską taip, kad bent jau dvi dienos komandom būtų laisvos. Čia ne tik aš, čia aš kalbu tikrai nuo visų kitų klubų šitą dalyką. Tai aš nekėjom ir pernai, tai aš nekam ir šiemet, tai, bet nieks nesiklauso, visi daro taip, kaip jiems patogiau. Šiandien tas mačas toks su papildomu prieskoniu, dvi komandos realiai nuo jūros, jautėsi toks pojūtis, kad žaidi prieš komandas, kurią daliniesi Švyturio arena. Tai mes jau tą pojūtį jaučiam čia ne tik rungtynėse, mes jaučiam, nes mes čia turim dalintis viskuo, sale, video peržiūrom, tai toksai, nu, prastilinkinėjom vieni su kitais pastoviai, tai ta priešprieša jau čia jinai egzistuoja jau faktiškai nuo pradžios sezono, tai čia toksai, nu, toks vyšnė ant torto turbūt rungtynės yra šitos priešpriešos. Vakar jūsų buvęs bendražygis Andis Buškevicas iškovojo pergalę Palangos Olimpos prieš Nevėžį, turbūt stebėjote, kaip tas vaizdas? Ne, tų rungtynių aš paprasčiausiai nemačiau tikrai, nes nu, vieną dieną turi, tai yra savo reikalai, kurios ruoštis, tai kadangi nepasveikinau žinutę Sandžio, tai dabar pasirodosiu progą ir pasveikinsiu savo būsį asistentą su pergalės. Smagu, kad daro karjerą gerai vėl ir trenerio pozicijoje. Tai, o matosi, kad turbūt nu, Palanga dar kažkokias turi ambicijas eiti turbūt ateiti į LKL, nes matom, kad lygiai žaidžia su LKL komandom, tai Lietuvos pasam krepšiniu tai tik tai stiki naudą.